Nu ką, bičiuliai, ką tik Miley Cyrus dinavo apie Mother's Daughter, bet mes turime čia tokį vieną Mother's Son. Yep. Ir tokį patyrusį jaunuolį, kuris jau savo Instagrame turi milijoną sekėjų. Daugiau negu milijoną sekėjų. Milijonas buvo prieš mėnesį. Tai yra bičias iš Kauno. Taip, aš pristatysiu. Jo. Bičias iš Kauno, taip reikėtų pristatyti, yra Dominikas Zeglaitis. Taip. Dominika, apie kurį galbūt nieko negirdėjot, bet galbūt dėl to negirdėjot, nes Dominikas gyvena Jungtinės Amerikos valstijose, ar taip, ne? Taip, aš gyvenu Amerikoje, Los Angeles, bet aš buvau iš Kaunos, gimiau. Jo. Visi ir... geriausi žmonės gimsta Kaune, nu... Tokia jau ta tiesa. Dominikai, nu ką, lietuviškai dar kalbi. Taip, dar kalbiu. Supranti irgi viską puikiai. Ar panelis tave supranta, kai jas kalbini čia Lietuvoje? Matai, aš per daug nekalbinu mergo. Just... Svetimu. Uh-huh. Svetimu, tai just business. Just business talk. Taip. Strictly business atėjau, žinai, per daug mergo neįinu, bet žinai, paskambink man daug nori. Jo, ir aš manau, kad, o beje, yra fanų Lietuvoje tavo? Taip, tai daug mano močiutės ir cousins ir visi gyvena čia. O, geras. Tai atvažiavau pašnekėti. Labai gerai, kad atvažiavai, mes džiaugiamės. Aš matau, kad netgi mūsų didžiausi instagrameriai, youtuberiai yra tavo fanai, ar ne, nes jau mačiau, kad tinkamės Safaelis, Paul D'Amico čia su visais jau kolaboruojatės. Taip, eisiu filmuoti po šito su jais, tai... Eisi pamokyt, kaip reikia. Taip, exactly. Nice. Dominikai, man įdomu, kiek laikų tau užtruko, kol tu milijoną followerių susirinkai Instagrame? Okay. Nes čia yra tikrai daugam sėkinys, turbūt. Taip. Turbūt... Kokias 2-3 metus. 2-3 metai. Aha. Taip. Ir matai, kiek daugiau gauni, tai like the faster goes. Tas pas kaip, žinai, tos pirmi šimtus tūkstančių, tai ilgai. Kokias gal, man 10 metus reikėjo, žinai, doing videos here and there. Bet paskui, kaip gauni 100 tūkstančių, tai 200 tūkstančių greičiau. Greičiau jau. Įsibėgė. Dvigubė. Taip, žinai, kaip čia, momentum gauni. Iš inercijos paskui eina. Taip. Kokie, nežinau, kas buvo tas lūžis, kuris labiausiai pritraukė followers Instagramą? Aha. Ką vat kitiem galėtum patarti? Ką reikėtų padaryti? Consistency. Nuoseklumas. Nuoseklumas, taip. Kartais yra gerai, kad žinai, vieną kartą per mėnesį labai gerą video uždėti, bet man aš mačiau, kad... Vienus videos gali gerai daryti, kitus negerai daryti, bet nežinai. It's like gambling. Aš tik darau just post. Aha. Just post. Tiesiog taip. Taip, ir jeigu negerai daro, tai gali nuimti. Doesn't matter. Bet jeigu gerai daro, tada it's great. Dominikai, tavo kambariokas, ar ne? Tavo vienas geriausių draugelių yra tikriausiai, ko gero, žinomiausias youtuberis Jungtinėse Amerikos valstijose. Dave Dobrik, ar turėti gerų draugų irgi padeda tau daryti kelti ten visą, žinai, savo populiarumą. Taip. Labai gerai, it helped, tas pats kaip having these people around me, daug, you can learn from them ir daug, ir aš žiūriu, ką jie daro, ir jie pasako, kaip šitą taip daryk, ar šitą taip daryk, tai labai gerai having inspiration. It keeps you motivated. Taip. Ir Los Angeles, tai, oh my god, it's like so many different influencers. Aš mažiausias ten esu. Aš su milijonu, tai mažiausias. Niekas, žmonės praeina, like, whatever, you know. Just a million, yeah. Just a million. O tai, but tu eini iš outside of LA, it's like freaking huge, you know. Labai taip interesting, kind of being in LA in the entertainment industry, labai daug žmonių yra, kur daro, bet kaip ateini kitas places, tai it's cool. I feel like gerai, a superstar. Tikslai. Dabar yra vienas milijonas, ar ne? Nežinau, turi savo sekėlės tikslą, turi 10 milijonų sekėjų, 15-20, ar tau to nereikia? Ne, of course. Reikia. 100 milijonų. Ko daugiau, to geriau. Kokių tu planų turi? Gal kokį, nežinau, žinau, kad dažnai youtuberiai mėgsta dabar dainuoti, kokią dainą išleisti, dar kažką. Gal tu gali mum kažką paspolinti truputį iš ateities? Ką tu planuoji? Baby. Sulaužiai mano. aš darau muziką da biški ana
like making beats and stuff like that, you okay. know? Tai aš pasimo savo draugus, kur irgi turi daug milijonus follower jų. Mm-hmm. Ir aš juos uždėdo ant tos muzikus ir mes padarom, žinai, tokias like joke songs, you know? Like, okay. Kind of lighthearted, fun stuff, you know? Yeah. Bet jie labai gerai daro, kiekvieną muziką, kur dėjo million, 2 million views, you know, on those videos. Wow. Tai labai geriausias muzika man geriausias daro, kaip aš uždėdo, tai daugiau noriu daryti. Ir pava muzika patinka. Instagrame tu esi milijonierius. Taip. Ar tu ir gyvenime esi milijonierius? No way. Not tavo, va tokio didumo Oskaras ir jis yra auksinis. Bet kas tokio neįpirks? Yeah. Taip. Matai, yra su social media tas pats kaip followers doesn't equal money. You okay. know, reikia daugiau tas pats kaip figuring out, even dabar ką aš darau, figuring out how to monetize those audience. You know, mm-hmm. the correct product to give to them, you know? Yeah. Tas pats kaip, aš esu YouTuberis ir aš labai pat, kaip aš darau daiktus su kaip pink color. Rožės spalva. Rožės spalva. Tai taip. Kaip aš su rožės spalva, tai žmonės pirka ir oh my god, this is amazing. Yeah, yeah. Aš visą kartą rožę uždedu ir like, čia mano like, significant color, right? Uh-huh. Tai čia reikia būti kind of creative to find what things people will buy, you know? Ar tas pats kaip aš lietuviškas ir visą kartą esu kokie bandanos idėjas, tai aš tą bandano ir uždėsiu. Geras. Ar kaip ant mano saitas aš turiu visokius kaip čia slogans pasakyti. Šūkiai. Užrašai. Tai visokius šūkimis darau ir kitus dar gerai, kitas nelabai gerai ir aš žiūriu. Aš matau džemperį. Orgazmo donoras. Populiarus šitas? Ja, čia mano geriausias. Čia mano geriausias. Ai, geras. Čia yra kaip organ donor, žinai. Žodžiu, visada galiu padėti. Ai, geras. Dominikai, žiūrėk, man įdomu, šiandien yra ir tavo mažasis brolis čia su mumis. Taip. Jam čia viskas labai įdomu, ar jis tave žiūri kaip į pavyzdį, ar jis sako, taip. Ne, aš Instagram ir nebūsiu. Sako, ne, žinai, aš moku, galėčiau geriau. Ne, ne. Matai, jis sako, oh, I want to be a YouTuber, but he's freaking nedaro Instagram. Aš jam sakau, daryk, bet žinai, man atrodo, jis dar devynis, tai biški dar per mažas, kad norėtum daryti, žinai, jis dabar tik nori, žinai, play Fortnite and eat burgers, you know? Oh, tai, nu, bet bent jau žino, ko nori, čia yra labai gerai. Na, taip. Fantastika, nu tai ką, Dominikai, laikas jau mums visai spaudžia, ačiū, kad atėjai, buvo labai smagu susipažinti. Aš dar vieną klausimą vis tiek, vis dėlto, lietuviai, gerai, taip. Dabar, nežinau, ką labiausiai nori išbandyti Lietuvoje atvažiavęs, žinau, kad 10 metų nebuvai. Aha. Šaltibarščiai, kas yra geriau, Šaltibarščiai ir Trakai, ir Palanga, ar nežinau, nu. Geriausias dalykas Lietuvoje tau? Geriausias dalykas, turbūt maistas, aš norėčiau daugiau maisto papragauti ir dar kokis, like, maybe like abandoned places go or something. Oh, else, okay. Grįvėsus planas, reikia sudaryti kokį nors šaltibarščių miltus, kuriuos galėtum įsiųsti visą pasaulį, paskui, žinai. Yeah. Arba šaltibarščių ragavimas grįvėsiuose, šiaip variantas. Taip. Dominikai, ačiū tau, kad atėjai, bičiuliai, kviečiam ir jūs sekti Dominiką Zeglaitį Instagrame. Taip ir rasti, koks yra tavo atstavis? Dirty Dom. D-U-R-T-E-D-O-M. Dirty Dom. Ir mano antras akantas yra Dominikas. Dominikas. Okay. Aš tą irgi turiu. Geras, tai užėkit, pamatykit, kaip reikia daryti Instagramo reikalus, kai esi lietuvaitės. Ir ką, linkėjimai tavo auditorijai. Bye, guys. Jo, ir čia buvo Dominikas Zeglaitis, o mes tešėm savo laidą. Ačiū. Zip FM.